pradžiuojam. Čia yra va, Afrikos vištytės, va šitos. Vadinasi patarškos. Mikutė, kelkis. Mikutė. Nu, buvo šešis atvedį. Bet matot, jau va čia lizdą pasdarė, nebuvo šito šeferių. Ir, ir vasa, kovo antrą atsivedė ir dvi paras lietus davė, ir žinokit. Ir užplakė vaikučios. Mikutė yra 13 metų. Šitai Mikutei, jinai buvo ir pabėgos, ir vėl parėjo, vat, visgi pas mane geriau jie yra. Labai vanagai puola, tai turiu uždaryti, ir vagai galas, nes vakar radau negyvą. Aš netikėjau, už 5 kilometrų užgirsta patelis riksmą ir bėga, reiškia, puruotis, skrenda iškot patelis, to riksmo. Čia yra stepių korsakas, stepinės lapės. Ir dabar yra atsivedę 7 mažiliukus. Atsivedė balandžio 1, tai dar aš tik pagaliuku pažarstiau, nes negaliu dar rankom, nes tada neša, slepia ir užnešuoja negyvai. Amerikonai, kam atvažiuoja, tai jūs baisiausiai keikėte, nes ten sakė, jeigu atidarytas ir šitas 5 aukštė langai, tai įeina ir šaldytuvas atidaro, oikščiai. Afrikos? Aha, gali pačiupinėti, pažiūrėk. Nu. Afrikos stručių? Afrikos vištyčių, labai lakiai. Va, mato. Geri kiaušiniai. Aš specialiai pažiūrėkite. Per Velykas 100 lietų išlušėjimą. Daužim vištų kiaušinius buvo nadažyta. Sako, netikras. Sakau, gerai, jai netikras. Tai aš 100 lietų, jai tikras, tu man 100 lietų. Nu ir sutarėm su peiliuk. O jis kaip išvirtas, dar kietesnis. Nu ir pažiūrėjai, o jis galvo gal plasmasinės nudažytas. O jį tarp kitko iš 5 aukštų va tep laisvai paleisk ir nedūžta, bet ne betono, bet ant žolės ir nesudūžta. Tai. Bronio, o jie valgo merka? Labai čia kolesterolio nėra. O aras tai va senas, jau žiūrėkit kokios jūs ryškios akis. Bet jau aš jį laikau jau iki mirties, jisai gerai atitarnavęs. Čia yra balandžiai 1 pašto. Ir aš jų negaliu išleisti, nes jie yra iš Vokietijos, iš Lenkijos, nors 7 metus laikysiu, uždaręs paleisiu ir jie vis tiek grįš pas savo pirmus šeimininkus, kur apsiskraidė. Nes aš juos dar čia tik laikau, jie, reiškia, vaikus išperina, vaikai pradeda skraidyti, tada perdedu tą balandinę ir išleidžiu pas mane apsiskraidų ir tada kam atiduosiu. Jų galvytėje kompiuteris užfiksavo, kad jau čia tėviški, ir jie vėl grįž pas mane. Sidabrinis fazanas, bet baisiai mušas, įvainėjini, tai iš karto šoks ir mušas. Deimantinis fazanas, važiūrėkite, tokie kai šarvai, va pasijuok abisai. Čia irgi čia Afrikos gyvūnai, čia ne mūsų, o ten patelės yra. O čia vestojimu, o gaidžiukas yra kinietiškas. Aikštė. Šitaip, šitokiam jų reiškia. Ir jam 5 rageliai. Marytė nupirko dažų, kur moteris dažo. Nu. Vonelanį pripylė, išmurdėjau tik uodegos galą, palikau, kad tai baltesnė būti. Va. Nu, jis sakė, ir kam? Nu, dėl grožio. Įdomesnė, argi negražu. Nu ir gražu, o va žiūrėk kitas, va, Džeriok, aikščia. Aš į tą ryžą irgi esu. Džeriokas, nu tai va, tokias buvo. Palauk, tai tu ryžą tą nudažiai? Taip, nudažiau ryžą ir vagukę gavus. Aš čia jų makaronus kabino, čia yra juocidabrį lapį. Nu dabar jau juos vaizdo neturi, nes šeris į vasarinį kailį eina, tai va užtat va. O va čia, gal matysim, nu nėra, bet va, aukų dėžutė va kas užimė. Pasižiūrėkit, buvo paukščiukas, 9 metai zilukė. Lizdelį, matai daro, samanų prinešta. Mm-hmm.
va čia va, yra žančių giminės, yra gražiausios santytės, va, gaigaliukas. Jo, čia jų tėviškiai yra Kinija, o čia va tokios kai kurapkos, tai yra patelės. O čia va balandžiai, tai yra grinai vestuviai. Mažiuliukai yra, va matot, su kojinaitėm, apaugė čia vieną veislį. O čia kitokie veisliai yra. A, va, tokių niekas Lietuvoje neturi, tik pas mane. Nu, žiūrėkit, kaip fosforas iš apačios. Aš galvojau, ten atšvaitas. Aha, taip ir yra, ir apšukuoju, va, tik mums irgi. Sakau, tokių niekas neturi, kaip pas mane. Ten yra plasmasė geltona. Nu, parėk. Na, dabar užsiėmės. Tai kada įkūrėt savo žvėryną? Nu, kažkur tai prieš 10 metų jau įkurtas jis yra. Kiek gyvų galvų dabar jame yra? Oi, aš ir pats nežinau, kiek čia jų yra, su paukščiais. Su paukščiais. Vien tik paukščių keli šimtai yra visokių. Parsivežiau kelmų nat iš akių. Tai žmona sako, durnelės dėl kelmų nat važiavo šakiuosna. Buvau parke šakiuose ten ir tą parką valai ir žiūrėjau su pajalinu lakstu. Degina kažkas, taip ir pagalvau, sakau, bus bitės degina. Aš sustojau, žiūrėjau tiksliai, sakau, vyrai, turiu dzūkiško samagono, jūs neišdegykit man šitų kelmų, nuneškit. Kai netoli pusbrolis gyveno, sakau, bus samagono duosi litrų. Išrenk vyrų ir moteriškį, tai moteris tep nuglostyta dailiai, o vyras tak apkirvio aptašytas, nu tai, o iš laukinių atvirkščiai. O, orkestras, vištų orkestras. Va. Mažytė juoda viškytė va tavo, su auskarotais balta. Reiškia, va ten gaidžiukas tokis juodas, tai čia yra bontano veislės, va gaidžiukas bontano. O na, margos tokios, kai delmantino veislės šunės, tokia spalva, tai minorkos vadinamas. Čia va melsvos su baltais kuodais. Yra irgi olandų baltakuodis. Čia kinietiškos. Kapkinai. Ir va, žiūrėkit, kokios kojytės jį. Va, apžėlė ir kojytės, ir trumpos kokios. Tai čia, kam nu kapkiniečiai, čia kikiniečių veisnė, va. Virš 100 inkilų turiu iškėlės. Bet kas yra su paukščiais? Jinai prisodina gėlės, gvazdikus, varninai, nuskabena, ta švokiuos ir neša lizdan. Tai žmona tu 5 kiaušinių, tai vyras neša gėlių. Trobą atnaujit norit jau? Ai, matot, labai mane greit pasgauna, kambariai nedidelė. Tai žmona, kam nori kalinduoti, greit mane pagauna, tai darau didesnį, kad netep greit pagaut. Pabandysim. Prašom, užeikite. Murkotė, princai. Yra ir biednų tėvų, reiškia, kuri prasigėlė, yra tai, kad vaikai nori tų zoologijos sodų pažiūrėti, Kauno zoologijos sodų. Nėra tikslo, nu, galimybės nuvažiuoti pas juos. Čia pasmaikštavimu, tai va čia yra Landsbergis kabo Seimo nariai, va čia Brazauskas, čia Damkus yra, kai jis nusenis, ir čia nuseniai ragai tokie, čia jų apsauginiai. Čia Paulauskas, pagal grožį. Tai yra, o čia jau yra pakso ir simbolis, ir paksas jau čia vadinamas. Ir ko palinkėtumėt Lietuvos žmonėms? Laimės, stiprybės, ištvermės, kad sveikatos daug ką turėtų, nu ir mylėtų gamtą.